varžytis ir ką kokių laukite? Laukiam varžybų, kai visą laiką kovingų, nes aš teko žiūrėti irgi keletą varžybų ir Eurolygoje ir LKL kaip žaidžia, tikrai komanda dar gal nėra pačios jau geriausiai formui, bet tikrai jau ko bet kovingumo iš jų netimsi ir kaunasi ir išnaudoja tas klaidas varžovų, todėl manau, kad tikrai bus geros varžybos geroje atmosferoje. Gal maloniai nustebino vakarykštį pergalę prieš Barceloną? Iš tikrųjų, tai, kaip pasakyti, dabar tos pergalės tokios gal nėra labai stebinančios, nes gal tie klubai, sakykime, kurie laikomi favoritais, sakykime, šią vasarą nemažai turėjo pakeitimų, todėl komandos kaip Žalgiris, kaip Cervena Zvezda turi tikrai gerus šansus, kol pagrindinės komandos nesusižaidė paimti tą taškelį, ką Žalgiris tikrai žaisdamas gerai, kovodamas ir padarė. Tai čia nieko kažkokio labai stebinančio nematau. Matytas 8 pergalės iš 8, kas lemia tokią galingą jūsų formą? Iš tikrųjų negaliu pasakyti, kad čia mūsų dar galinga forma, nes tikrai nemažai darom ir klaidų ir žaidžiam dar nelabai užtikrintai, bet pagrindinis gal turbūt dalykas yra mūsų ta didelė rotacija, kur bandom palaikyti aukštą tempą ir tikrai neblogai gaunasi su ta mūsų rotacija tokia didelė. Kaip galima paaiškinti tokius puolimo skaičius, esate lygoje, Ispanijos lygoje, 90%? Manau, ką turim, tai talentą puolime, tai to jau netimsi. Tai čia irgi kaip irgi nieko nestebina ir manau, kad tikrai čia yra mūsų stiprioji pusė. Turite ir Luko Dončičio, jau praėjusią sezoną jis pridėdavo Eurolygoje, šiemet yra iš viso naudingiausios. Ką jis dar pridėjo iš žiūrint iš arti? Pasitikėjimo. Dar daugiau pasitikėjimo. O visa kita tai turėjo ir metimą, turėjo ir driblingą, ir prasiveržimą, ir žaidimą ant uselio. Viską turėjo, tik tai dabar dar labiau po Europos čempionato atsirado dar didesnis pasitikėjimas savo jėgomis. Prieš porą valandų kalbinom Šarūną Jasikevičių, sakė dabar, kai dėl traumų pasistumėt labiau ketvirtą poziciją, tai tapo dar pavojingesnis. Ar sutinkat ir šiaip kaip vertinat tas visas rokiruotės? Čia tos, sakykime, priverstinės mūsų rokiruotės yra, kad mane perstumė į ketvirtą poziciją, bet dabar iš kitos pusės žaidžiam labiau išplėstai ir gal, sakykime, kaip ketvirtoj pozicijoje žaidžia Filipė, gal nuo jo galima šiek tiek atsitraukti nuo tritaškio linijos ar kažką, dabar jau nei vieno iš mūsų negali palikti ant tritaškio linijos, nes žaidžiam ketvirtų visi lengvėjai kraštai, sakykime, kurie galim pataikyti iš toli, tai dar padidino tų, kaip pasakyti, dar pridėjo mums vieną būdą, kaip pelnyti taškus. Eurolygoje buvo sezono pradžioje galbūt šiek tiek sunkiau sužaisti, kai žaidžiat vieną mažą per savaitę dėl Ispanijos? Tikrai, iš tikrųjų, kaip pasakyti, tos vienos varžybos nėra toksai įprastas grafikas mano karjerai, tai tikrai buvo truputėlį sunkiau, bet dabar su laikui bėgant po truputį įsivažiuoti, tikiuosi. Pavel Laso minėjo, kada ketina įtraukti sudėtį, gal nusimato kažkokios rokiruotės registracijos žaidėjų? Ta prasme, kokioj, jau praeitą, kada čia žaidžiau sekmadienį, jau žaidžiau Ispanijos lygoj, tai daugiau, o daugiau žiūrėsim, aišku, be jokių traumų, kad būtų, be jokių nesąmonių, kad daugiau atvažiuos nauji turbūt žaidėjai, gal kažkas, tai čia daug galandų, o toliau žiūrėsim, kaip ten bus visi, manau, visi gausim to poilsio ir visi gausim pakankamai krūvio, nes sezonas ilgas. Kas čia skaičiavo, kad jeigu visi finalai ir kažkas išeis apie 85-90 varžybų, tai manau, kad visiems krūvė užteks. Kaip savo formą dabar vertinat ir koks jausmas atvykus į Kauno žaisti prie Žalgirį? Kaip Kaunas, kaip pasakyti, forma tai tokia, kokia negali būti po, galima sakyti, beveik 2 mėnesių tik tais treniruočių, tai žaidybinė forma yra tokia vidutinė, sakykim. O į Žalgirį atvykti, visų pirma atvykti į namus visą laiką faina, visą laiką gera nuotaika ir pamatyti artimuosius draugus ir sužaisti, aišku,
prie Žalgirį visą laiką gerai, visą laiką norisi. O kokias galimybės sužaisti Lietuvos rinktinėje į lapkritį? Tai nežinau, čia jau reikia klausti klubo, ką jie nuspręs. Dar apie tai nekalbėjom ir nežinau, ar dar gavo iš tikrųjų kvietimus apie tai, dar nieko jokių naujienų mums dar nepranešė.